Yamuna Tira Vanachare Jai Radha Madhava Kunja Bihare Jai Radha Madhava Kunja Bihare Gopi Jana Balava Giribaradhare Gopi Jana Balava Giribaradhare Yashodanandana Vraja Jana Ranjana Yashodanandana Vraja Jana Ranjana Yamuna Tira Vanachare Yamuna Tira Vanachare Jai Radha Madhava Kunja Bihare Jai Radha Madhava Kunja Bihare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Nitai Gauranga, Nitai Gauranga. Nitai Gauranga, Nitai Gauranga. Jai Sachinandana, Jai Sachinandana. Jai Sachinandana, Jai Sachinandana. Gora, Gora, Gora Hare. Gora, Gora, Gora Hare.
Nitai Gauranga, Nitai Gauranga. Nitai Gauranga, Nitai Gauranga. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Gaura Nitai Jai, Gaur Nitai Jai, Gaur Nitai Jai, Gaura Nitai. Jaya Gaura Nitai Jai, Gaur Nitai Jai, Gaur Nitai Jai, Gaura Nitai. Jai Jai Prabhupada, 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 Prabhupada. Jai Jai Prabhupada, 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 Prabhupada. Jai Vishnupad, Paramahamsa, Paravajacharyas, Tadasasi Samad, His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami, Srila Prabhupada Ki, ISKCON's founder Acharya, Srila Prabhupada Ki, Grantaraj Srimad Bhagavad Gita Ki, Sri Sri Nitai Gaura Chandra Ki, Sankirtan Yagya Ki, ISKCON Countess Yatra Ki, Gaur Premanande. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Sri Guru and Sri Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Hare Krishna. Devotees, Kepyung Serkasa. Viskas Garay. Okay. Right, devotees.
Tonight we're reading from Bhagavad Gita as it is, translation and commentary by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, Chapter 1, Observing the Armies on the Battlefield of Kurukshetra, verse 23. Taigi šį vakarą skaitysime Bhagavad Gita ir Šilos Prabhupados vertimą ir komentarą. Ir pirmas skyrius, kuris vadinasi Kurukšetros mūšio lauke ir tekstas 23. Right, it's up there now, yeah? Okay. Yotsyaman Avekshe Ham Ya Ete Tra Samagata Dhartarastrasya Durbudhir Yudhe Priya Chikirshava Yotyamanam Aveksheham Ya ete trasamagata Dhartarastrasya durbudher Yudhe priya chikirshava Yotsyaman aveksheham Ya ete trasamagata Dhartarastrasya durbudher Yudhe priya chikirshava Yotsyaman aveksheham Ya ete trasamagata Dhartarastrasya durbudher Yudhe priya chikirshava. Yes, someone? Gentlemen, let's go for it. Yotsamanam aveksheham Ya ete trasamagata Dhartarastrasya durbudher Yudhe priya chikirshava Yotsamanam aveksheham Ya ete trasamagata Dhartarastrasya durbudher Yudhe priya chikirshava. Matajis, ladies, Samanana Veksheham Ya ete trasamagata Dhartarastrasya durbudher Yudhe priya chikirshava. One more Mataji. Be brave. Samanana Veksheham
Aitetra samagata. Dhartarashtrasya durbudher. Yode priya chikeshava. Okay. Mataji Varshanarani. Poslovany perevod. Tinis vertimas. Jatsemanam į tuos, kurie kausis. Avekšė noriu pažvelgti. Aham aš. Jie kurie. Ete tie. Atra čia. Samagataha susirinkę. Dhartarashtrasya Dhritaraštro sūnui. Durbudhe piktavaliui. Judhe kautynės. Priya gero. Čikiršavaha linkintys. Translation. Let me see those who have come here to fight, wishing to please the evil-minded son of Dhritarashtra. Vertimas. Aš noriu pažvelgti į tuos, kurie atvyko kautis su mumis, norėdami įsiteikti piktavaliui Dhritaraštro sūnui. Purport by Srila Prabhupada. It was an open secret that Duryodhana wanted to usurp the kingdom of the Pandavas by evil plans in collaboration with his father Dhritarashtra. Therefore, all persons who had joined the side of Duryodhana must have been birds of the same feather. Arjuna wanted to see them on the battlefield before the fight was begun, just to learn who they were. But he had no intention of proposing peace negotiations with them. It was also a fact that he wanted to see them to make an estimate of the strength which he had to face, although he was quite confident of victory because Krishna was sitting by his side. Komentaras. Niekam nebuvo paslaptis, kad Duryodhana kūrė piktus planus ir su savo tėvu Dhritarashtra sudarė sandėrį, norėdamas pasiglemžti Pandavų karalystę. Visi palaikiusieji Duryodhanos pusę tuo paties lizdo paukščiai. Arjuna trokšta pamatyti jos mūšio lauke prieš prasidedant kovai, bet nei neketina siūlyti taikių derybų, o tik nori patirti, kas jie. Karys, aišku, nori dar kartą išvysti priešą, kad vertintų jėgą, su kuria teks susiremti. Tačiau jis visiškai įsitikinęs pergalę, nes greta jo sėdi Krishna. Yotsyamanhan aveksheham ya ete trasamagata Dhartarashtrasya durbudher yudhe priya chikirshava. Let me see those who have come here to fight, wishing to please the evil-minded son of Dhritarashtra. Vertimas. Aš noriu pažvelgti į tuos, kurie atvyko kauti su mumis, norėdami įsiteikti piktavaliui Dhritaraštro sūnui. Nama Om Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvishesha Shunyavadi Paschachade Shatarane Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shivas Adi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchakalpatarubhyascha kripa sindubhya evacha Patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Srila Prabhupada ki jai.
Well, yes, welcome everyone. Sveiki visi atvykę. We're very happy to see you all. Ir mes labai laimingi matydami jūs visus čia. Hope everyone is okay. Tikimės, kad visi neblogai laikotės. This is an interesting verse and purport we're looking at this evening. Taigi labai įdomus tekstas ir komentaras, kurį šiandien nagrinėsime. The thing which struck me was, there's a few points, but the thing which struck me was this idea that certain people, certain types of people were sort of attracted to join the side of Duryodhana. Tai labiausiai, kas įstrigo šiame tekste ir komentare, kad įvairūs žmonės buvo patraukti prisijungti į Duryodanos pusę. Certain people just sort of gravitate towards each other. Taigi, tam tikri žmonės tiesiog palinksta vieni prie kitų. And Prabhupada says it here that those who had joined the side of Duryodhana must have been birds of the same feather. Ir čia Šrila Prabhupada sako komentare, kad tie, kurie prisijungė tie, kurie palaikė Duryodanos pusę, jie buvo to paties lizdo paukščiai. Right. So, there is an old English saying. Yra senas posakis anglų kalba. Show me the people that you associate with. Taigi parodykite žmonės, su kuriais bendraujate. And I will tell you what sort of person you are. Ir aš galėsiu pasakyti, koks žmogus jūs pats esate. It's interesting, isn't it? Yes, you can tell who is who and who is what by the company they keep. Ir galite pasakyti, kas yra kas, pasižiūrėjus į tą kompaniją, kurios jie laikosi. So this was the case here on the battlefield. Taigi taip buvo ir šitam mūšio lauke. And even there was a person like Bhishma, who was also on the side of Duryodhana. Taigi netgi tokia asmenybė kaip Bhishma irgi buvo Duryodanos pusėje. Before that, sometime before, Bhishma was helping the Pandavas. He was looking after the Pandavas. Ir šiek tiek laiko čia prieš įvykstant tam mūšiui, Bhishma padėjo Pandavams. Yeah, from their childhood, he was more or less like a father, or they called him grandfather, Bhishma Dev. Taigi, nuo pat jų vaikystės Pandavų, Bhishma jiems buvo kaip koks tėvas ir jie Bhishma vadino seneliu. But now here on the battlefield of Kurukshetra, he's on the other side. Bet dabar Kurukšetros mūšio lauke jis yra kitoj pusėje. What happened? Kas nutiko? How could it be? Kaip taip galėjo nutikti? Well, there were a few considerations. Taigi yra keli dalykai, kuriuos reikėtų apsvarstyti. One was that he was living in the palace, so he was sort of dependent on Duryodhana. Taigi vienas dalykas, dėl to, kad Bhishma gyveno rūmuose, dėl to jisai priklausė nuo Duryodanos. But then another one, interesting one, maybe you've all heard about it, but I'll mention it. Ir dar vienas toks labai įdomus dalykas, galbūt jūs ir girdėjote, bet vis tiek paminės. That Duryodhana, he's a really bad guy and he's a really heavy leader. Tai Duryodhana tai toks labai blogas žmogus ir labai toks griežtas lyderis. But Duryodhana liked to cook. Bet Duryodhanai patiko gaminti. Yeah. Well, you know what they say, don't you? Ir žinot, koks yra posakis, ar ne? Anyway, ladies, don't mind this too much. But they say men are the best cooks. Ir neimkite taip giliai širdį moterys, bet sako, kad vyrai yra geriausi virėjai. Anyway, it's okay. Just all right.
anyway, one way or the other, Duryodhana liked to cook. Taigi, bet kuriuo atveju Duryodhanai patiko gaminti. I used to cook in the past. Ir Maharažas irgi gamindavo anksčiau. I really enjoyed cooking. It was great. Ir jam iš tikrųjų labai patiko gaminti. I cooked for the deities in London. Ir jis gamino dievybėms Londone. Anyway, so you might not think that Duryodhana was the type of person, type of man who liked cooking. Ir jūs turbūt nepagalvotumėt, kad Duryodhana yra toks žmogus, kuriam patiktų gaminti. But he did. Bet jam patiko. And the thing is, in regard to Bhishma Dev, that Bhishma would eat the cooking of Duryodhana. Ir esmė tokia, kad Bhishma iš tikrųjų valgydavo tai, ką pagamindavo Duryodhana. And Duryodhana was not a devotee. Ir Duryodhana nebuvo atsidavęs. He did not chant 16 rounds a day. Jis nekartojo 16 ratų kasdieną. He didn't chant at all. Jis iš vis nekartojo. He was anti-Krishna. Jis buvo prieš Krishną. So when he cooked, he didn't offer the food. Taigi, kai jis gamino, jis neaukojo to maisto. Yeah, and they say that when a person cooks, some of the person goes into what they're cooking. Ir yra sakoma, kad kai žmogus gamina, jo asmenybė sueina į tą maistą. Yeah, so particularly with grains, it's not recommended for devotees to eat grains which have been cooked by non-devotees. Ir ypač tai liečia grūdus ir nerekomenduojama atsidavusiems valgyti tokius grūdus, kuriuos gamino neatsidavę. And Srila Prabhupada says in Chaitanya Charitamrita that if you eat grains cooked by non-devotees, Prabhupada says, your mind will become wicked. Ir Chaitanya Charitamritoje Šrila Prabhupada sako, kad jeigu jūs valgysite tos grūdus, iš grūdų pagamintus patiekalus, tai jūsų protas susilpnės. You understand wicked, right? Yeah? Yeah, right. So Kurios pagamino ne bhakti. okay, teamwork there. That's good. Thank you. Yeah, right. So as much as possible, I mean, always, if possible, we should avoid food, particularly grains, but any food, cooked by non-devotees. Taigi visada, jeigu įmanoma, mes turėtume vengti maisto ir ypač maisto pagaminto iš grūdų, kuriuos gamino neatsidavę. So that's what happened to Bhishma. Ir taip tas ir nutiko Bhishmai. He was eating Duryodhana's food for some years. Ir jis valgė Duryodhanos pagamintą maistą eilę metų. And it affected his consciousness. Ir tai paveikė jo sąmonę. I remember back in the old days in London, no one was allowed to cook unless they had second initiation. Ir Maharažas atsimena, tai senais laikais Londone leisdavo gaminti tik tiem atsidavusiems, kurie turi antrą brahmano iniciaciją. Yeah, and generally the whole temple, like 50 devotees, we only ate the prasadam which had been offered to the deities on the altar. Ir Maharažas atsimena, kad visa šventikla, gal apie 50 žmonių, valgydavo tik tą prasadą, kuris jau buvo paukotas dievybėms ant altoriaus. And Prabhupada appreciated that. Ir Prabhupadai tai labai patiko. Yeah, so because when you eat part of the person who cooked what you eat. Ir kai jūs valgote tą maistą, galima sakyti, kad jūs dalį to žmogaus, tarsi suvalgote jo tą energiją, to žmogaus, kuris gamino. So anyway, this is a consideration for
devotees something to bear in mind. Tai yra toks apmąstymas, kurį bhaktai turėtų turėti mintise, pagalvoti apie tai. Cook your own bread, bake your own bread. Taigi išsikepkite savo pačių duoną. You know, Lithuanian black bread is fantastic. Maharaja sako, kad lietuviška juoda duona yra labai gera. Oh yeah, sure, Udavitalna. I had some today. Ir netgi ir šiandien ją valgė. Anyway. Right, so yeah, get a bread machine and make your own bread. Taigi nusipirkite duonos mašiną ir pasigaminkite, išsikepkite savo duoną. Anyway, this is all part of, like, you could say, the science of association. Tai galima sakyti, kad tai yra dalis to bendravimo mokslo. Yeah, Srila Prabhupada, when Prabhupada first took some devotees to India, kai Srila Prabhupada nusivežė atsidavusius į Indiją pirmą kartą, they were staying for a while, they stayed in Mayapur. Tai kurį laiką jie buvo apsistoję Mayapure. And a small group, one day, a small group of the devotees, they went across the river to Navadvip. Ir vieną dieną nedidelė grupė atsidavusių, jie persikėlė į upę į Navadvipą. And they're just walking around the town, and there's a number of temples, so they're visiting different temples. Taigi jie vaikščiojo po tą miestelį ir ten lankė šventyklas tenai esančias. And they came to one temple, and there was a festival going on. Ir jie nuėjo į vieną šventyklą ir ten vyko festivalis tuo metu. So they just walked in and sat down. Taigi jie ėjo ir atsisėdo. And the people, they're all Bengali people, they're speaking Bengali. Ir visi tenais žmonės yra bengalai ir jie kalbėjo bengalų kalbą. But then suddenly, when they noticed this group of Westerners, someone got up and started speaking English. Bet staiga, kai jie pastebėjo šitą vakariečių grupę, kažkas atsistojo ir pradėjo kalbėti angliškai. And criticizing those devotees. Ir pradėjo kritikuoti tos atsidavusius. Oh, look at them, they're just mlechas. O, pažiūrėkite juos, jie tiesiog mlečos. And different things like that. For maybe 5 minutes, the fellow was talking. Ir tokiais vardais vadino gal kokias 5 minutės. Then the devotees went back across the river to Mayapur later on. Ir tada atsidavę persikėlė vėl atgal į kitą upės pusę, į Mayapurą. And they found out that Prabhupada had been looking for them. Ir jie sužinojo, kad Prabhupada jų ieškojo. So they went to see Prabhupada. Taigi jie norėjo pasimatyti su Šrila Prabhupada. And Prabhupada was like, he was really concerned. And he asked them, where were you? Where have you been? Ir Prabhupada buvo labai susirūpinęs ir jis paklausė, kur jūs buvote. And they said, yeah, well, we went to Navadvip. And then we visited some temples. Ir jie pasakė, taip, mes buvome Navadvipoje ir aplankėme kelias šventyklas. And in one temple there was a festival. We stayed there for a while. Ir vienoje šventykloje vyko festivalis, mes ten kurį laiką pabuvome. And Prabhupada, like in quite an intense mood, Prabhupada asked, what did they say? Ir Prabhupadas tokia intensyvia nuotaika paklausė, ką jie pasakė. And the devotees told Prabhupada some of the things, like they were criticizing us, you know, that we're just low-class Westerners and things like that. Ir jie papasako Prabhupadai, kaip juos vadino, kad jie tiesiog yra žemos klasės vakariečiai ir panašiai. And Prabhupada was really not happy at all. Ir Prabhupadai tai labai nepatiko. And then at the end, Srila Prabhupada told them, Ir galiausiai Šrila Prabhupada jiems pasakė, you are all permanently spiritually scarred. Ir pasakė, kad jūs esate
visuomet dvasiškai sužaloti, scar. Do you understand what a scar is? Tiesiog randai padaryti. When you get a cut. Yeah, I know. Okay, excuse me. So anyway, that's what Prabhupada told them. Taigi tai, ką Šrila Prabhupada pasakė. And one of the devotees who was there was Prahladananda Swami. Ir vienas iš tų atsidavusių Prahladananda Swamis. And so, if you meet him at some point, you can ask him about that. Ir jeigu jūs kada nors jį susitiksite, jūs galite paklausti apie tai. So anyway, association of different types in different ways with different people, it's something of a science. Ir iš tikrųjų tas bendravimas su įvairiais žmonėm ir iš tikrųjų yra mokslas. Right, like, we go out, some of us go out sometimes in the streets and distribute Prabhupada's books. Taigi kartais kažkas iš mūsų eina į gatvę ir platina Šrilos Prabhupados knygas. And you meet, I did it for years, and you meet all these different types of people. Ir jūs susitinkate įvairių rūšių žmonės. Some of them are very nice. Kurie iš jų yra labai mandagus, geri. Some of them sort of don't care. Kai kurie tiesiog jiems nerūpi. And some of them are not nice. Ir kai kurie visai nedraugiški. Did you ever hear of Cliff Richard? Ar ką nors girdėjote apie tokį žmogų Cliff Richard? Heard of him? I met him on the street. I met Cliff Richard. Ir gatvėje sutiko tokį žmogų. And I approached him with a book. Ir priėjo su knyga. And he said to me, "Go away. I am a Christian." Ir jis pasakė, eik iš čia, aš esu krikščionis. He was really unfriendly. It wasn't nice. Ir tai nebuvo labai gražu. Kind of like prejudiced. Tai toks nusistatymas buvo. I met all sorts of people. Taigi įvairių rūšių žmonės susitiko. Few famous people. Kuriuos įžymius žmonės. Yeah, so the thing is, when you're doing that, then you have to be the one who is giving the association. Taigi esmė tame, kai tai darote, jūs turite būti tas, kuris duoda tą bendravimą. Yeah, of course you got to let the other person speak a little sometimes. Tai žinoma, reikia leisti ir kitam žmogui šiek tiek pakalbėti. But a lot of these people, if they have some sort of philosophy in life, a lot of them have really bad philosophies. Ir dauguma iš jų turi tikrai blogas gyvenimo filosofijas. Hare Krishna. And you don't want to really hear their philosophies. Ir jūs nenorite iš tikrųjų išgirsti tas jų filosofijas. Of course, you don't want to be like unpleasant with them and, just sort of cut them off. Žinoma, nereikia tokiais nemandagiais būti ir pertraukti juos. But like, when we're in a situation where we're preaching, generally speaking, we should try to sort of, you could say, keep control of the conversation. Bet jeigu esate tokioje situacijoje, kaip pamokslaujate, bendrai šnekant galite tiesiog kontroliuoti visą tą pokalbį. Yeah, and we should be the one who is giving the association, not so much receiving the association. Ir mes turime būti tie, kurie iš tikrųjų duoda bendravimą, o ne priima jį. You may or may not have heard of Giriraj Swami. Turbūt girdėjote apie Giriraj Swami. He's a very senior devotee. Jis labai toks vyresnis atsidavęs. He was based in Mumbai for quite some years. Ir jis gan nemažai metų gyveno Bombėje, Mumbai.
And he was preaching to the business people and wealthy people. Ir jis pamokslavo tiems žmonėms, kurie verslė dirba ir turtingiams žmonėms. And one day he went to a wedding of some like very, very wealthy family. Ir vieną dieną jis nuėjo į vestuvės labai, labai turtingos šeimos. And guess who was at the wedding? Ir spėkite, kas buvo tose vestuvėse. Go on, take a guess. Anyway, it's okay. Sai Baba was at the wedding. Ir tose vestuvėse buvo Sai Baba. Giriraj Maharaj told me personally. And he spoke to Sai Baba. Ir Girirajas Maharajas asmeniškai pasakė, kad jis šnekėjo su tuo Sai Baba. And Sai Baba, he knew quite a lot about the Hare Krishna movement. Sai Baba iš tikrųjų visai nemažai žinojo apie Hare Krishna judėjimą. And he was very positive and friendly about the Hare Krishna movement. Ir jis buvo labai pozityvus ir draugiškai nusteikęs Hare Krishna judėjimo atžvilgiu. And he really appreciated Srila Prabhupada. Ir jis labai vertino Šrila Prabhupadą. Haribol. Interesting. Yes, right. So anyway, yeah, there's a whole, it's like a science, how to associate with people so that we're able to inject some Krishna consciousness into their hearts. Taigi toks mokslas, kaip bendrauti su žmonėm, kad jų širdis įskiepyti Krishna sąmonę. Right. And not have to, receive too much of their mundane, confused association. Ir nepriimti labai daug tokios pasaulietinės sumišusios pasaulėžiūros. Yes, okay. So, well, there's the famous verse Lord Chaitanya speaks in Chaitanya Charitamrita. Taigi, žinote, yra labai žymus posmas, kurį Viešpats Čaitanija sako Chaitanya Charitamrita. Sadhu Sangha, Sarva Shastre Koi, Lava Matra Sadhu Sangha, Sarva Siddhi Hoi, means one should associate with devotees, one should associate with devotees. And if you associate with a devotee just for a fraction of a second, you can achieve all perfection. Ir tenais kelis kartus pakartojama, kad reikia bendrauti su atsidavusiais ir net jeigu dalį sekundės jūs turėsite tą bendravimą su atsidavusiu, jūs pasieksite tobulumą. Right, and in fact it says like a fraction of a second. The term is lava, and lava means it's like approximately 1/11 of a second. Ir ta dalis sekundės, tai ta žodis vadinamas lava, tai reiškia 1/11 sekundės dalis. Yeah, if you get the association of a real sadhu just for a fraction of a second, it can have such benefit. Ir jeigu turėsite bendravimą su tikru sadhu, net jeigu ir dalį sekundės, tai bus labai suteiks daug naudos. Yeah. Now, 1/11 of a second, there's not much association you can give someone in 1/11 of a second. Taigi 1/11 sekundės, netiek daug to bendravimo galima suteikti per tokį trumpą laiką. You can't even say Hare Krishna. Net nespėsite pasakyti Hare Krishna. Takes more than 1/11 of a second. Tai užtrunka ilgiau negu 1/11 sekundės. Try and do it very quickly. Net ir labai greitai pabandysite. Hare Krishna. Maybe that's 1/11 of a second. I don't know. But so what does it mean to get associate like that just for this tiny little period of time? Tai iš tikrųjų, ką reiškia gauti tą bendravimą tokį labai trumpą laiko tarpą? Well, Srila Bhaktivinoda Thakur says that there is
like a special emanation coming from the heart of a great devotee. Taigi Šrila Bhaktivinoda Thakura sako, kad sklinda tokia ypatinga energija iš atsidavusio širdies. And so that such a devotee doesn't even have to say anything to you. Ir toks atsidavęs iš tikrųjų net neturi jums nieko pasakyti. But if you just get touched by that energy coming from the heart of the devotee, it can have a massive effect on you. Bet vien jau tai, kad jūs paliesta energija einanti iš to atsidavusio širdies, tai gali turėti labai didelį efektą jums. Yeah, and of course we know that in relation to each of us, there are devotees who are senior, more or less equal, and devotees who are junior to us as individuals. Ir žinoma, kalbant apie mus, mes turime tos trijų rūšių tą asociaciją su vyresniais, su jaunesniais ir su sau lygiais. Right. So there are very specific ways of associating with devotees who are senior to you, equal to you, or junior to you. Ir su kiekvienu iš tų, su to lygių, galima sakyti, iš to atsidavusių, su vyresniais, su savo lygiais, ar su jaunesniais yra ypatingi, skirtingi bendravimo būdai. Those who are senior to us, well, there are two things. One is we should hear from them. Taigi mes turime klausytis iš vyresnių už mus. And then we should render some service to them. Taip pat reikia jiems atlikti tarnystę. And those who are more or less on an equal level to us, approximately, we should befriend them. Ir tie, kurie yra daugiau mažiau tam pačiam lygiai kaip ir mūsų, su jais reikia draugauti. And those who are junior to us, we should try and help them. O tie, kurie yra jaunesni už mus, jiems reikia pasistengti padėti. The mood with juniors, those who are junior to you, the mood you should be in is kind of like parental. Taigi su tais jaunesniais reikia turėti tokią nuotaiką, tėvišką tokią nuotaiką. Yeah. So, and in the 4th canto, in the story of Dhruva, there's very interesting statement by Narada Muni. Taigi 4 giesmė Šrimad Bhagavatam Dhruva Maharadžos istorijoje yra labai įdomus posakis, kurį pasakė Narada Muni. Narada Muni, he mentions these 3 levels, seniors, equals, and juniors. Taigi Narada Munis paminė tos 3 skirtingus lygius, tai vyresnius, savo lygius ir jaunesnius. And how we should associate with them. Ir kaip mums reikia bendrauti su jais. And then he says that if you learn how to do this, he says, you will have no problems in the material world. Ir jis sako, kad jeigu jūs išmoksite su tais skirtingais lygiais bendrauti, jūs neturėsite jokių problemų materialiam pasauliu. Actually, I tell you what, just give me a second or 5, and I'll read the actual verse to you. Tai Maharadžas suras tą posmą ir perskaitys. It's a good one. Tai labai geras posmas. Yeah, it's 4th canto, chapter 8, verse 34. Taigi 4 giesmė, kelintas? 4:8, 8 skyrius ir 34 tekstas. 3, what is it? Anyway, 34. Yeah. Okay. Gunadikan mudam lipsed, anukrosham gunadamat, maitrim samanad anvichen, natapayar abhibhuyate. Every man or woman should act like this. Taigi kiekvienas vyras ar moteris turėtų elgtis taip. When he meets a person more qualified than himself, kai susitinka žmogų, kuris yra labiau kvalifikuotas už jį patį, it means really like a senior person.
Tai reiškia vyresnį žmogų. then he should be very pleased. Tai jis turėtų labai apsidžiaugti. When he meets someone less qualified than himself, Ir kai sutinka mažiau kvalifikuotą už save, he should be compassionate toward him. turėtų jausti užuojautą jam. And when he meets someone equal to himself, Ir kai sutinka savo lygų, he should make friendship with him. jis turėtų susidraugauti su juo. And then listen to this. Slishitya. Ir klausykite. In this way, one is never affected by the threefold miseries of this material world. Ir tokiu būdu žmogaus nepaveikia trijų rūšių kančios materialiame pasaulyje. That's a really amazing statement, isn't it? Labai nuostabus teiginys, argi ne? You know, you heard about the threefold miseries, right? Tai turbūt girdėjote apie trijų rūšių kančias. Know all about them. Viską apie jas žinom. Gee whiz. You know, this world, it is too much. Tai jau tiesiog šitas pasaulis yra per daug. It is three much. Anyway, Tai yra 3 kart per daug. it's just, you know, it's not easy. It's really not easy. Tai nėra paprasta. So there's these threefold miseries. Miseries from your own body and mind. Tai yra tų trijų rūšių kančios, tai yra kančios, kurios kyla iš mūsų pačių kūno ir proto. Miseries coming from other living entities. Tai kančios, kurios kyla iš kitų gyvųjų būtybių. And miseries coming from the material nature. Ir kančios, kurios ateina iš materialios gamtos. Oh, you got it? Not exactly. Okay, anyway. Yeah, right. So, I mean, the statement that if you learn how to associate with these different types or levels of devotees, then you'll never be affected by the threefold miseries of the material world. Taigi toksai teiginys, jeigu jūs išmoksite bendrauti su tais trijų rūšių žmonėmis, jūs niekuomet nepaveiks trijų rūšių kančios. I mean, this is a very amazing thing. Tai labai nuostabus dalykas. Yeah, so, you know, because the threefold miseries, so many of the miseries come because of either directly or indirectly from interpersonal interactions. Ir iš tikrųjų daug rūšių kyla iš, ar galbūt tiesiogiai ar netiesiogiai, iš nesmeninių santykių. Prabhupada, I've told this before, I'm sure many of you have heard it before. Ir jau turbūt gal girdėjote, Maharažas tai prieš tai sakė. One devotee was complaining to Prabhupada about another devotee. Ir vienas atsidavęs skundėsi Šilai Prabhupadai dėl kito atsidavusiojo. I cannot work with this devotee. Tai aš negaliu kartu dirbti su šito atsidavusiu. He's like this, and he's like that, and he's too much. Ir jis ir taip elgėsi, ir jis toksai ir anoksai, ir jis man tiesiog jau per daug mano jo. And Prabhupada said, well, he's a devotee, try to tolerate him. Ir Šila Prabhupada pasakė, jis yra atsidavęs, pabandyk jį toleruoti. But the devotee again said, but Srila Prabhupada, he's too much, he does this, and he doesn't do that, and he's too much, and I can't work with him. Bet tas atsidavęs vėl sakė Šilai Prabhupadai, jis tai daro, to nedaro, ir man tiesiog jau per daug nuo jo. And Prabhupada said that he's a devotee. Try to tolerate him. Ir Šila Prabhupada pasakė, kad jis atsidavęs, pabandyk jį toleruoti. Try to tolerate him as I tolerate you. Ir pabandyk jį toleruoti taip, kaip aš toleruoju tave. Serious now? Yeah, you know, we do tend to think we're rather cool. Ir mes dažnai galvojame, kad mes gana kieti esam. Oftentimes we're the only one who thinks we're cool. Ir dažniausiai mes esam tik vieninteliai, kurie galvom, kad mes tokie šaunus ir kieti. But no matter how cool you
may actually be, there'll always be at least one person who is tolerating you. Ir nepaisant to, kad kaip jūs galvojat, koks jūs šaunus ir kietas esat, vis tiek yra bent vienas žmogus, kuris turi jūs toleruoti. Oh no, it's him again. O ne, vėl tas žmogus. Yeah, right. So yes, a lot of the difficulties in life come from interpersonal situations. Taigi labai daug sunkumų gyvenime kyla iš tų neasmeninių santykių. You know, the Kaliya serpent in Krishna's Vrindavan Leela, the Kaliya serpent represents enviousness. Taigi Kalija gyvatė Krishna Liloje atstovauja pavydą. And so, yeah, if you fall under the influence of the Kaliya serpent, you start becoming a little envious. Ir jeigu jūs papuolate į Kaliją gyvatės įtaką, tuomet pas jūs pradeda reikštis pavydas. And so sometimes you may be here at the temple, inside, outside, around somewhere. Ir kartais jūs galite būti arba šventykloje, arba lauke, arba kažkur aplinkui. And someone comes up to you, one of the devotee comes up to you and says that you know such and such. Ir tarkim kažkas prie jūsų ateina kažkoks atsidavęs ir sako, kad žinai ten tas ir tas. Yeah. It's usually the temple president. Dažniausiai tai apie šventyklos prezidentą taip If sako. it's not the temple president, it must be the GBC. O jeigu ne šventyklos prezidentas, tada GBC. And so the devotee says, yeah, you know that devotee, he's a nice devotee. Tai žinai, kad tas ir tas atsidavęs yra geras atsidavęs. And you think, that's nice. O, tai nuostabu. He's a good devotee. He does a lot of service. Jis geras atsidavęs, jis atlieka daug tarnystės. And this, and that, and he's nice. Ir tai, ir jis draugiškas. But. And then, because it's Kaliya the serpent, then out comes some poison. Ir tada dėl to, kad taip Kalija ta gyvatė paveikia, tada nuodai išeina. Yeah, some criticism is there. Tada kritika kažkokia. And you were listening before to nice things, so your heart sort of opened, you became receptive. Ir jūs prieš tai klausėte gerus, gražius dalykus apie tą žmogų ir jūsų širdis, galima sakyti, atsivėrė ir tokia pasiruošusi priimti. But then comes the criticism. Bet tuomet ateina kritika. And your heart is open, so the criticism just goes straight in. Ir jūsų širdis atvira, tuomet kritika tiesiai įeina. And you will know if your heart has become poisoned. Ir jūs suprasite, jeigu jūsų širdis tapo apsinuodijusi. What's the name of the temple? Kaksavu Khram president. Huh? Здесь, да. You're too Krishna conscious. Tai klausė, koks šventyklos šitos prezidento vardas, tai atsakė Prabhu, kad Šešinį tai Guru Chandra. Oh! So anyway, простите меня, пожалуйста, расслабьтесь. Yeah, okay. So you'll know your heart has been poisoned if the next time you see the temple president, you think, oh no, it's him, that bad devotee. Ir jūs žinote, galite suprasti, ar jūsų širdis tapo apnuodyta, kai jeigu kitą kartą pamatysite, pavyzdžiui, šventyklos prezidentą ir pagalvosite, o ne, tai tas blogas atsidavęs. Простите меня. Now,
Nikagda buvayat. Nikagda. So yeah, but this sort of thing happens. Bet taip nutinka. So we have to be very careful to avoid bad association. Taigi mes turime būti labai atsargus, kad išvengti netinkamo bendravimo. In Nectar of Instruction, when Srila Rupa Goswami is talking about different levels of devotees and how to relate with them, Taigi pamokymų nektare Rupa Gosvamis kalba apie įvairių rūšių bhaktus ir kaip su jais bendrauti. Then what does he say? Let me just tell you. Yeah. He says, this is now, anyway, don't worry. This is the Nectar of Instruction, verse 5. Taigi pamokymų nektaras 5 posmas. One should mentally honor the devotee who chants the holy name of Lord Krishna. Taigi vienam reikia mintise įvertinti, pagerbti atsidavusi, kuris kartoja Krišnos vardą. One should offer humble obeisances to the devotee who has undergone spiritual initiation. Tai reikia pasiūlyti nuolankius nusilenkimus tam bhaktui, kuris priėmė dvasinį šventinimą. And is engaged in worshipping the deity. Ir yra įsitraukęs į dievybės garbinimą. And one should associate with and faithfully serve that pure devotee. Ir turėtumėm bendrauti ir su tikėjimu tarnauti tyram atsidavusiui. Who is advanced in undeviated devotional service. Kuris yra pažengęs ir kurio atsidavimo tarnystė yra nenukrypstama. And whose heart is completely devoid of the propensity to criticize others. Ir kurioje širdyje nėra to troškimo kritikuoti kitus. Yeah. So anyway, we should try and cultivate our skills, you could say, in terms of how we relate particularly with other devotees. Taigi galima sakyti, mes galime kultivuoti, vystyti savo įgūdžius, kaip mes bendravome su įvairiais atsidavusiais. Because according to it was Narada Muni, if we really learn that nicely, then we will become free from many, many problems of different types. Ir kaip teigia Narada Munis, kad jeigu mes tai gražiai išmoksime, gerai išmoksime, išvengsime labai daug problemų, kančių. One will be never affected by the threefold miseries of this world. Ir tokio atsidavusio niekuomet nepaveiks 3 rūšių materialaus pasaulio kančios. Hare Krishna. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. And watch out for what you eat. Ir stebėkite atsargiai, ką valgote. Even the materialists know, they say, you are what you eat. Netgi ir materialistai žino, jie turi tokį posakį, kad jūs esate tai, ką valgote. Right, okay. Any comments? Yra komentarų, questions, klausimų, criticisms? Kritikos. Any comment, Prabhu? Yes. Well, I have a question. Is that okay? Yeah. Yeah. The other day, His Holiness Niranjan Swami was saying that the word is adosha darshi, which is in line with not criticizing, and sometimes we may be in a situation where someone needs to be corrected, or something needs to be corrected. And it's always like a very fine line between actually acting properly and acting inappropriately. Sure. And I found myself that it's been times where I did pointed something out, and then later on I found myself doing the same thing, Yeah. or somehow implicated or connected with that fault. Right. So how do we, on one side correct a situation,
or point out, or a situation that needs to be corrected, how do we bring it up in a way that is not going to be offensive? Okay, that Mataji. Tai ir Niračina Svamis aną dieną kartoja apie tą, kad nekritikuoti. Ir Prabhu sako, kad yra labai plona riba tarp, kai reikia kažką pataisyti, kai matom, kad netinkamai elgiasi ir kad tai netaptų kritika ir netaptų įžeidu. Ir taip pat ir sako, kad ir savy pastebėjo tokią tendenciją, kad jeigu kažką noriu pataisyti, kad ar sukritikuoti, ar taip pataisyti, tuomet ir vėliau pamato, kad ir pats turi tokią tendenciją taip pasielgti. Tai klausia, kaip išvengti tos įžeidžios nuotaikos, kai norit kažką pataisyti. Yeah, right. Well, thank you. That's an important, very important subject. Tai ačiū, tai labai svarbi tema. And, just in general, correct or dealing with fault, correcting, but let's just say dealing with fault is one of the most, if not the most, but it's definitely one of the most sensitive and sort of demanding aspects of Krishna consciousness. Taigi, iš tikrųjų, bendrai kalbant, tai tas tvarkymasis, atsižvelgiant į tas kažkokius klaidas, kažkokius dalykus, kuriuos reikia pataisyti, yra labai jautri, Krišnos ir tokia daug jėgų reikalaujanti tema Krišnos sąmonėje. Yeah, and I mean, ideally it requires quite some expertise and Krishna consciousness. Taigi iš tikrųjų tai reikia įgūdžių, tokio įgūdimo ir Krišnos sąmonės. Yeah, and just a thought, you mentioned that you may correct a person for a particular fault, but then later you find yourself, you're displaying basically the same fault. Ir kaip minėjote, kad, pavyzdžiui, kažką pataisote dėl kažkokio trūkumo ir paskui pastebėte, kad irgi tai turite tai. That could easily indicate that when you were correcting the person and speaking and thinking, somehow or other you sort of embraced that fault in some subtle way. Tai gali nurodyti tai, kad kai jūs tą žmogų norite pataisyti, jūs tam tikrų subtilių būdų priimate tą trūkumą. Or maybe you didn't really appreciate clearly enough what is that fault and what's wrong with it and what should be done about it. Arba galbūt tinkamai neapsvarstėte, nevertinote pilnai to trūkumo ir ką dėl to padaryti. Maybe, it was just a thought. And now Krishna feels it's important enough. He wants to show you and really make you think about it. Ir galbūt Krišna norėjo jūs tai parodyti ir kad jūs dar labiau susimąstytumėt apie tai. Yeah. I thought you were going to say? That you tried to correct the devotee. I thought you were going to say that then, later you found out he was really upset with you and angry with you because he felt you treated him unfairly or something like that. Ir Maharažas galvoja, kad jūs sakysite tai, kad tą atsidavusi, kurį jūs norėjote pataisyti, jūs vėliau išsiaiškinote, kad jis labai nusiminė ir labai supyko ir jautėsi, kad neteisingai jūs pasielgėte ir panašiai. Because that happens. Ar tai nutinka? Yeah, it happens. You try your best to help someone who needs some help, but they just don't get it. And rather it stirs up some negativity in them. Jūs stengiatės kaip geriausiai padėti kažkam, jeigu matote, kad yra ką pataisyti, bet iš tikrųjų jie vis to nesuvokia ir taip ir nesupranta ir tiesiog sukelia kažkokį negatyvą juose. So therefore, one of the important
aspects of trying to correct fault is that as much as, humanly, Krishna consciously possible, the right person or persons for that, dealing with that particular faulty person, as much as possible, the right people should try and do it. Taigi, tokia svarbi esmė, kad taip Krishna sąmoningų būdu, kad reikia parinkti tinkamą žmogų, kuris su tuo, kurį reikia pataisyti, pašnekėtų. Yeah, and I would say, we need people, we need devotees who are expert in it because it's such an important thing. Ir iš tikrųjų mums labai reikia atsidavusių, kurie tai puikiai išmanytų, nes tai yra labai svarbus dalykas. But anyway, if it ends up being you, and just somehow or other, you are the one who sort of apparently has to try and correct this person. Bet jeigu jau taip nutinka, kad jūs esate tas, kuris turi pataisyti tą žmogų, then you really have, particularly if it's something a little serious, you got to really pray to the Lord and really be in a humble mood and a mood of really trying to help the other devotee. Ypač jeigu tai liečia kažkokią rimtesnį dalyką, tuomet jums reikia labai nuoširdžiai melstis viešpačiui ir kad turėti tokią nuolankumo nuotaiką ir kad padėti tam žmogui tokią nuotaiką. Then you may have a chance of doing it nicely. Ir galbūt tuomet jums ir yra šansų visą tai gražiai spręsti. But if you don't really think it out enough in the beginning, and if you don't really have the right attitude, it's easy to hurt a devotee when you try to correct them. Bet jeigu jūs viso to gerai neapsvarstot, neapmastot ir neturite tos tinkamos nuotaikos, yra labai lengva įskaudinti tą atsidavusi, kai jūs bandote jį pataisyti. But as a bottom line, I'd say you really got to be very humble and you really got to pray to the Lord for mercy, particularly if you're dealing with quite a sensitive situation. Tai galiausiai būtų galima pasakyti, kad reikia labai melstis viešpačiui ir ypač jeigu tai kalba apie kažkokią rimtesnę temą, tokią jautresnę situaciją, rimtesnę. Haribol. You got it. Atmamanuta. Recently in ISKCON, particularly in Mayapur actually, we've had some, anyway, I think everybody knows, what situations, just of terrible fault. Ir neseniai Mayapure buvo labai tokia rimta situacija su daug trūkumų. And the devotees who were at fault or alleged to be at fault, however you'd put it, they got sort of dealt with in one way or another. Ir tie atsidavusiai, kurie turėjo tą trūkumą, kurie neteisingai elgėsi su jais, buvo, jos pataisyta, buvo taip vienu ar kitokiu būdu. And some of our friends on the internet, they complained, you should have shot the people or done something like that. Ir tie tokie draugai internete, jie skundėsi ir sakė, kad reikėjo kažką nušauti ar kažkas tokio. But some of those, at least one, definitely at least one, of those ones who it seems they really were at fault, but he complained that I haven't been treated fairly. Ir vienas iš tų žmonių, kuris iš tikrųjų pats neteisingai elgėsi ir turėjo kažkokių tų trūkumų, problemų, jisai skundėsi ir sakė, kad su juo neteisingai buvo pasielgta. Yeah, so, I think the first thing I learned, the first easy mistake you can make so easily is don't find out about both sides of the situation. Just take on
one side of the situation, then act on that. Ir vienas iš tokių dalykų, kurį Maharažas suprato, kad nebandykite įsiaiškinti abi dvi pusės, o tiesiog priimkite vieną pusę ir elkitės pagal tai. Yeah, wow. It's so easy to take one side of the story and just accept it and deal with the situation in terms of the one side. Tai patikslinimas iš tikrųjų neprimti vieną pusę taip greitai, bet įsiaiškinti abi pusės, nes labai lengva yra greitai primti vieną pusę ir tik su ją tvarkytis taip. Anyway, these are just some thoughts on the subject. It's a big subject. Tai kelintas minčių apie šitą tokią plačią temą. Prabhuji, пожалуйста. Hare Krishna, Maharažas labai tokią jautrią temą palietė apie duoną, tai vat labai ačiū ir norėčiau, kad jūs palaimintumėte Diną Dojal, kuris Kaune kepa duoną ir kad toliau jisai keptų tą duoną. So you touched a very sensitive topic about bread baking. So Prabhu requests you and asks you to bless Dina Dayal Prabhu to continue baking bread here in the temple. Oh yes, Blagoslovenia. Yes. No, я хочу попробовать. Tik norėtų pabandyti Maharažas tą duoną, sako rusiškai. Thank you. Very nice. That's very good. Taigi, ačiū labai, gražu. Oh, okay. Hare Krishna. I want to ask about, you mentioned that seniors, if we found something good in person, and if he is like better than us, then he is like, we accept him as senior. But actually we can find almost in every person he is better in something than me. Yeah. And also opposite way. Okay. So where is like main, Okay. how to say, yeah, how to check. Okay, I can say something. And I say in little. Mokytojas minėjo, kad jeigu mes matom pas žmogų, kad jis yra geresnis už mūsų, tai kažkurioje srityje, tai jis kaip vyresnis mums yra, vyresnis, bet iš tikrųjų mes galim beveik pas kiekvieną pamatyti, kad jis kažko geresnis už mūsų. Ir iš tikrųjų atvirkščiai, mes galim kiekvienam pamatyti, kad jis kažkam blogesnis už mūsų. Tai kaip čia, kur yra tos radiklės, pagal kurios mums žiūrėti? Okay. You know, the thing is, when it comes to understanding who is senior, who is equal, who is junior to you as an individual, Taigi esmė tokia, kai kalbam apie tai, kaip suprasti, kuris yra už jūs viršesnis, vyresnis, kuris jums lygus ir kuris yra jaunesnis. Normally we would recommend just some simple sort of standards to consider. Dažniausiai mes tiesiog rekomenduojame tokius paprastus standartus, į kuriuos reiktų atsižvelgti. If someone has been a devotee for longer than you, Tai, pavyzdžiui, jeigu kažkas yra atsidavęs ilgiau negu jūs, maybe initiated for longer than you, means a few years, not just a few months, but some time longer. tai ne kelis mėnesius, bet kažkiek tai metų, kad ilgiau inicijuotas arba... Then that's just a simple standard to apply in terms of senior, equal or junior. Tai tiesiog toks paprastas standartas, kurį galima pritaikyti, kalbant apie vyresnius, savo lygius ir jaunesnius. Otherwise you may think that you have to sort of psychoanalyze people to understand, is he more advanced or not, or what, you know, like that. Tai kitu atveju tada reikėtų atlikti tokią psichoanalizę ir bandyti įsiaiškinti, ar jis labiau pažengęs ar ne, ar kaip čia yra. But the problem is we may not be very good at psychoanalysis. Bet problema tokia, kad galbūt mes nesame nelabai gerai mokame atlikti tą psichoanalizę. And therefore
generally it's better and obviously easier just to use some simple standards like we mentioned. Todėl dažniausiai tai yra geriau ir lengviau naudotis tokiais paprastais standartais, kuriuos paminėjom. How does that sound? Kai taip jums skamba? O kaip dėl kitų žmonių, kurie nėra atsidavę? Yeah. You know, well, generally non-devotees will spiritually they're juniors. Tai dažniausiai neatsidavę, jie yra dvasiškai jaunesni. So even like your parents or just older people, you know, they're generally spiritually they're sort of like children or, you know, at least juniors. Tai net jeigu tai eina kalba apie jūsų tėvus ar vyresnius žmonės už jūs, bet jeigu jie nėra atsidavę, tai bendrai kalbant, dvasiškai jie yra kaip vaikai, tokie jaunesni už jūs. And so therefore we should be compassionate towards them, the non-devotees generally, and try to help them in Krishna consciousness. Todėl reikia jiems jausti atjautą ir padėti jiems padėti Krishna sąmonei. Yeah, at least if they're open to it. Jeigu jie yra tam atviri. If they're not open to it, well, you know, what can you do? Ir jeigu jie nėra atviri, nepasiruošę to priimti, tai ką jūs galite padaryti? Give them prasadam. Tiesiog duoti jiem prasadą. Yeah. I told the story before. Ir jau pasakoju prieš tai iš tą istoriją Maharajas. When we were registering ISKCON in South Africa, kai jie įregistravo ISKCONą Pietų Afrikoje, this one devotee went to the capital and he went to the office where they register organizations and presented the documents. Taigi vienas atsidavęs nuėjo į sostinę, į tą biurą, į tą ofisą, kur registruojamas organizacijos ir pristatė dokumentus. And he said, yes, we want to register as the International Society for Krishna Consciousness, ISKCON. Ir pasakė, taip, mes norime įsiregistruoti kaip tarptautinė Krishna sąmonės bendrija ISKCONas. The man behind the desk said, you have to be the South African Society for Krishna Consciousness, SASCON. Ir tas žmogus, kuris ten dirba, jis pasakė, kad jūs turite būti Pietų Afrikos Krishna sąmonės bendrijas ISKCON. And the devotee said, well, you know, we're an international organization, we're all over the world, so we should be ISKCON. Ir tada atsidavęs pasakė, kad mes esame tarptautinė bendrija, mes turime centrų visur pasaulyje, todėl turėtume būti ISKCONas. But the man said, no, SASCON. Bet tas žmogus pasakė, ne, SASCON. They went back and forth for a couple of minutes. Ir jie taip ginčiosi kelias minutės. Then the devotee remembered he had a nice, good size, Simply Wonderful in his bag. Ir turėjo tą saldumyną iš pieno miltelių, tą nuostabų savo kišenį. And he pulled it out, said to the man, my wife made this for you. Ir jis išsitraukė ir pasakė tam vyrui, mano žmona padarė tai tau. Take it. Priimk jį. Ir davė taip. Now the man's looking at it. And he just put the whole thing, nice, big, Simply Wonderful, whole thing into his mouth. Ir jis tą saldumyną tiesiog įsidėjo į burną. And he ate it, and he was very happy. Ir jis suvalgė ir buvo labai laimingas. And then he said, all right, you can be ISKCON. Ir tada jis pasakė, gerai, galite būti ISKCONas. It's true. Tai tiesa, tikra istorija. Prasadam is very powerful. Taigi prasadas yra labai galingas. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Sure. That's all. Now, Atmamanuta,
Aha. I heard a rumor there might be prasadam. Arnarata prasada. Prasadas? Prasada. Arnarata prasada. Tape. Kur prasada. I can only speak Lithuanian about important subjects, like prasadam. Okay. Anyway, come and get one. Haribol. Haribol. Take it.